Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš Tikraftas. Ir kaip mat, lošime vėl savo Minecraft išlikimo pasaulį. Ir iš tikrųjų skaitinėjau komentarus ir toksai maždaug galvoju, kadangi atsirado gana nemažai naujų subscriberių, tai kaip ir daug žmonių nežino, kas yra vapšie pastatytas šiame pasaulyje, tai tuo įsitikinau. Vien tik paskaitęs komentarus, kai maždaug žmonės rašo ten pasistatyti kokią automatinę kaktusų fermą. Ir aš toksai maždaug galvoju, gi yra pastatytas jas visas. Tai jo, vienas žmogelis sakė pastatyti automatinę sugarcane firmą, tai nežinau, reikės irgi pasakyti, bet tikrai ne šį epizodą. Tai dabar ką padarysiu, tai turbūt parodysiu grinai viską, ką mes turim. Tai turim čia villagerių pastatą, turim čia gyvūnų įvairiausio, kiškių, karvių ir tipo tų avių. Ir čia dar turim grinai visų spalvų avių, iš tikrųjų kažkoks keistas lagas. Grinai, tai galim dabar bėgti link ten, tai turim tiltą. Turim beaconą jau visiškai pastatytą ir turim čia su savim pasistatę arklidės. Tai turim nemažai iš tikrųjų arklių, na dar ne visi užpildyti gardai, nes aš jų kaip ir nedauginau daugiau. Tai čia kaip matote yra, čia kiškis atėjo vienas ir čia turim toks kaip ir padėję, kaip ir, žinau, kaip sandėlį itemams, čia kaip, vos ne kaip slaptas šitas ten truputį matos, tai atidarom ir ten yra šitų šieno kupą, ar kaip jos lietuviškai vadinasi, tai dabar net nežinau. Tai turim čia tokį šiokį tiltelį ir reikės dar kažkokį tiltelį iki šito beacono pastatyti, iki švyturio. Turim ten portalą ir turim daug iš tikrųjų visai fermų. Na, čia turim namą, tikriausiai visi jau vis tiek matinę, čia pastovai būnam. Tai labai seniai esam buvę čia, tai turim automatinę kaip ir krosnį, kurie čia iš tikrųjų visko yra. Turim čia grūdų fermą automatinę, čia buvo kiaušinių. Bet mums kaip ir nebereikia, nes kaip matėm, iki pat apačios yra ir prisipildo, yra pripildyta tų kiaušinių jau kaip ir iki pat viršaus. Tai čia turim morkas, nedervartus, bulves ir čia yra vat automatinė kaktusų ferma, kurioje irgi iš tikrųjų aukščia vieta blokai išmanimo, kurioje iš tikrųjų irgi yra nemažai jau kaip ir kaktuso, tikrai nemažai jau čia atsirado, nereikės mums tiek. Na, kadangi taip aukštai šiekinėjom, tai turim džembūst 2, nes kaip ir nuo to apdykamą galvom. Tai čia turim automatinę melioną fermą, tai irgi turim nemažai jų, ir čia yra pilna, tokia pati kaip ir melioną fermą, tik čia moliūgai auga. Tai čia man nieko dar nesu padaręs, nieko pakeitęs, tai o ten iš tikrųjų dabar kaip ir nieko nėra, bet ten atsiras vienas dalykas, na kol kas nesakysiu kas, nežinau per šį epizodą šitą visą ten reikalą padarysiu, ar per kitą. Tai dabar manau sustabdau šiek tiek video ir nubėgsiu iki Endermenų, XP ir tų Enderperlų fermos ir iki aukso fermos, tai iki pasimatymo. Taigi, nuvarėm prie savo aukso fermos, kaip matot čia dabar niekas nesispona, na čia iš tikrųjų reikia būti AFK, kad jinai veiktų, bet kad sponintusi, tai tiesiog reikia padaryti vat čia 8 ženklus, čia 120, o šitą nuimti kimūdį ir dabar toj pradėsiu visi sponintus dalykai. Na, bent jau taip turėtų būt, aš manau. Ir iš tikrųjų dabar prieš filmuodamas perinstaliau visą Minecraftą, nes kažkodėl negalėjau tiesiog net, kaip ir, ką žinau, įsijungti, o visi net neįsijungi, kažkaip keistai buvo. Žinau, galbūt padarykim taip ir galbūt dabar pradės spawnintis. Na, iš tikrųjų, jeigu ir nesispawnins, tai nieko tokio. Už kadro pažiūrės, kai žinau tik, kad tiesiog turbūt reikia iš naujo mapą įsikelt ir viskas turėtų būt gerai, tiekim. Iš tikrųjų, ką žinau, čia yra labai daug kaip ir tų labai daug gaunam iš šitos fermos tų kardų. O dar reikia užsidėti ryškumą, kad būtų šiek tiek šviesiau. Tai galiu iš tikrųjų parodyti, kiek mes čia turim tų kardų. Tai vos nepilni čestai, na, kai išsima kiti itemai, tai belenkiek daug kardų. Ir jo, turim gastier iš tikrųjų jau nemažai. Ir čia turim aukso kelti, nes iš tikrųjų namo prasinešiu kitus. Ir rotam filiošį galinkė, kurį galėsiu ištreidu. Tai jau, manau dabar nubėgsiu iki Enderman XP ir Enderperlų fermos. Tai kaip nuvarysiu ten, ir pratęs filmavimą. Tai, okay, taigi jau kaip ir atėjom prie portalo iki Ender. Na, čia dabar tik mes perlinsim į Strongholdą ir tada nukeliausim į Ender pažiūrėti šitos mūsų puikiosios Endermano fermos. Gerai, kurį yra dabar, kurią pusę manai, okay, čia reikėjai pasižymėjo su šitais klebės viską. Ir galim šokti portalą greitai. Atsirandom čia, iš tikrųjų reikia greičiau dar čia po toks Endermenas neužsirodo už pat mūsų, nes jau čia iš tikrųjų dar yra gana nemažai ir vienas šiaip net atsirado iki šiandien. Ok, nukrito.
Ir galim eiti iš tikrųjų dabar pažiūrėti Messenger pelų, nes su šitais lebais tai galima labai lengvai pramesti, kažkaip tai prasibūgina tie enderpearlai pros lebus kartais ir gali tiesiog nukristi su visais šitais puikiais itemais, ko ir tikrai nenorėčiau, kad nutiktų. Tai gerai, turėtume iš tikrųjų gana greit prieit, galim šakinėti, kad šiek tiek greičiau pavyktų. Ir kaip matot, hangeris labai greit mažėja, kai vat šakinėjau. Ir jau matosi mūsų kaip ir ferma. Čia dar XP metos iš praeito karto. Ir kaip matot, turime endermenų fermą. Čia dar čestai visiškai tušti, nes aš čia iš tikrųjų retai būnu. Matot, visi iš vieno hito nusima. Ir gauname enderpearlus, kurie nueina į šituos visus čestus. Galim šiek tiek iš tikrųjų pasimti. Tai, o čia turim kaip ir enchant roomą, bet neturim kaip ir atsinešę envilo. O aš kaip ir turiu sharpness 4 kardą ir cheer sharpness 4. Tai jeigu mes sujungtume šituos du kardus, tai turėtume gauti kaip ir sharpness 5, patį geriausią kardą. Tai jo, tuoj sugrįšiu iki namų ir tada pratęsiu vėl filmavimą. Ir manau šį epizodą, tai ir sužinosiu tą dalyką, ką aš ten sakiau statysiu. Tai jo, tuoj sugrįšiu. Taigi sugrįžtam, jau grįžau namo ir iš tikrųjų pasirašiau šiek tiek itemų, tai 21 hopper pasigavau, nežinau ar užteks, bet iš tikrųjų prieš kažką darydamas tai norėčiau patobulinti savo kardą, kaip matot turim sharpness 4 ir čia yra sharpness 4, tai dabar gausim sharpness 5 ir šitas kardas kaip ir susitvarkys ir kainuoja iš tikrųjų 22 levelius, bet nesmė. Gerai, gaunam sharpness 5 kardą, turim max kardą iš tikrųjų, man atrodo, nes kaip ir fire aspect, sharpness 5, breaking 3 ir looting 3. Na, dar galim knockback 2 uždėti, bet aš šitą enchantą nenoriu ant savo kardo, nes mobai tiesiog išskrieja, ką žinau, vos nei kosmosą su tuo knockbacku. Tai galim iš tikrųjų eiti į ten, kur buvo mūsų višto seniau, ir ten pastatyti tą visą reikalą. Na, tai iš tikrųjų pamiršau pasimt dar itemą, na, nes kodėlgi ne, aš visą laiką kažką pamirštu pasimt, ir paskui turiu visą kelią grįžti atgal. Kiek aš apie FPS keistai nukrita, bet jau kaip ir grįžę, čia kaip mat, statysime iš tikrųjų kaip ir paušinams ten, na, kad galėtų brūgintis visi paušinai. Tai reikės dabar item frame, iš tuos itemus kol kas paliksim kaip ir čia, jų kaip kol kas ir nereikės. Tai dabar galim iš tikrųjų dar pasigaminti vieną šitą brewing standą, na, šitą paliksiu, manau, čia dėl vaizdo, o pasigaminsiu dar vieną į tą kaip ir fermą. Na, iš tikrųjų darysiu ne visiškai automatinę, bet manau gana iš tikrųjų tokia naujoviška. Ir kaip ir YouTube neradau aš tokio tutorialo, bet Valve Games serverį yra tokia panaši pastatyta. Ir iš tikrųjų aš ten nežiūrėjau kaip pastatyta, bet pats greitai pasaulyje pabandžiau pasistatyti. Iš tikrųjų gana lengva, tik hopperių gana nemažai reikia. Bet tai automatiniai tai iš tikrųjų reikia kur kas daugiau. Ir nežinau, man atrodo netgi bus lengviau pastatyti su šituo. Tai galim iš tikrųjų šiek tiek praplatinti sienas, nes čia yra gana gana nemažai vietos užima, bent jau į plotį, o ne, į ilgį daug vietos užima, o į plotį tai nelabai iš tikrųjų, na, per du vat blokus pratolinsim ir į tą pusę per du blokus ir manau užteks, o jeigu kas, tai tada prakasim paskui dar daugiau. Būtų neblogai dabar heist turėti, bet neįsiu aš dabar prie to beacono ir nekeisiu, tai gal būna jump boostas kol kas. Ir iš tikrųjų už kadrų pavyko gauti dar vieną to triušio koją, tai turim kaip ir dvi dabar. Ir gerai, čia toks kaip ir plotas gaunasi jau šiek tiek, tai galim kastuvo neprireiks, kirbių irgi neprireiks, galim juos išimti kaip ir iš inventoriaus, iš holbar bent. Ir iš tikrųjų manau statysim iš šito raudono, tai kaip ir bus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tai reikia dar per vieną į plotą, tai iš tikrųjų eisim, manau, į šitą pusę per vieną ir ten tą pusę per vieną. Nes kaip matot, tokio ilgio gausis jinai, kad bent jau visų, jeigu, na, gali iš tikrųjų ir mažesnį daryti, bet tada negalėsit gaminti kaip ir visų paušino, arba negalėsit prailginti jo, arba ten, tarkim, padaryti kaip ir geresnius, na, tarkim, Instant Health kaip yra paprastas ir galima padaryti Instant Health 2. Tai čia kaip toks ir bus, tik galbūt labiau reikėtų link ten, nors manau gal ir gerai čia. Nors iš tikrųjų, manau, geriau bus šitą statyti šiek tiek toliau. Štai čia šitoj vietoj, šitą nugriausiu, nes taip, ką žinau, tai einu ir iš karto jau prie patėse. Tai kaip ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir ant 7 reikėtų išgriauti, tai turėtų būti 1, 2, 3, 4, 5. Tai dar vieną čia padėsim ir bus 6. Kai gal turim torčių kartais netyčia, ne, neturim, tai čia bus šiek tiek tamsoka, bet manau nesmė. Tai vat reikės 3 blokelių aukščiaus iš tikrųjų viso šito reikalo. Tai šitą irgi reikia išgriauti, čia taip turėtų gautis pagal viską. Tai manau greit pastatysim šitą fermą, iš tikrųjų gana paprastai jinai,
Tai item frame'us iš tikrųjų galim irgi susidėti. Nežinau, kodėl pas manęs jau 13, bet turėtų užtekti ir 12. Na, o jeigu kas, tai labai paprastai ir prailginti visą šitą reikalą. Ne, iš tikrųjų, ne visus itemus dar pasigaminau, kurių reikės mums. Tai čia kaip ir bus šitas. Ir dabar mums reikia eiti pasigaminti dar šiek tiek droperių ir mygtukų. Tai reikės 12 mygtukų, ne, arba gali būti leveriai, bet su mygtukais, manau, šiek tiek paprasčiau. Tai, todėl aš naudosiu mygtukas šitoj fermoj ir, nežinau, galbūt, jo, reikės ir 12 droperių. Tai dar reikės, na, aišku, čestų ir ten daug buteliukų visokiausių. Tai, gerai, mums dabar reikia kaip ir droperių, tai reikės šito. Dar aš tikrai pasiimt šiek tiek ir reikės 12 šitų, tai pasiimsim du šitos blokus ir turėtume gauti. Na, redstone'o daugiau kaip ir nemanau, ar ten reikės, tik šitas gaminas, taip kiek pamenu. Droperis, 9 ir čia dar keletą reikia pasigamint ir turėtų užtekti gerai 12 droperio. Juos irgi pasiimsim su savim. Na, redstone'o ir stone'o. Pasimsim su savim, nes jeigu reikės kada nors dar daugiau, tai galėsim pasigaminti. Na, bet manau šitoje fermoje tikrai daugiau nereikės, bent jau kiek skaičiavau, tai kaip ir turėtų užtekti visko mums. Tai gerai, čia ateinam, tai kaip ir viršui bus mūsų tie itemai visi. Tai gerai, ne taip turėtų būti droperis padėtas, aišku, jis turėtų būti padėtas į tą pusę. Tai iš tikrųjų galim čia prakasti, kreitor čia, kokit man čia jau pernelyg tamsų būna tada. Tai, nežinau, irgi vat šitą fermą noriu ant kadro pastatyti, nes net galbūt tokia įdomesnė ir nelabai matyta. Tai galėjom iš tikrųjų ir torčių pasiimt, kadangi buvom išėję jau tam sugaunas, tai nežinau, galbūt čia negalim praeiti, tai reikės atsinešti galbūt iš čia kokį, čia vienas ir tai yra torčias. What fuck, nežinau, reikia pasiimti iš kur nors, tarkim šitą. Pavoksim torčią ir pasidėsim ten. Put. Ir turėtų būti neblogai dabar kaip ir viskas, tai gerai gaminas ne iš tų, tai galėsim pasigaminti medinių, bet irgi neužteks. Tai jo, reikia dar grįžti iki namų greitai. Ir pas mane sesis rėkia tiesiog. Blemu kaip užknisa. Aš negaliu, na bet nieko negaliu padaryti. Tikiuosi labai jums netrukdo visas šitas dalykas, kad jos ten rėkia. Ir iš tikrųjų, kaip ir vienas dar žmogus prašė, kad tipo palikčiau dainų tuos linkus kaip ir aprašyme. Tai paliksiu. Dabar, kurios bus dainos naudojamos šitame video, tai visos bus paliktos aprašyme. Taigi mes čia atėjom, kad pasigamint 12 mygtukų. Čia, man atrodo, dar turėjom keltą lyg ir. Na, nesmė. Nesvarbu, ar turėjom ar neturėjom, pasigaminsim naujų ir aš iš tikrųjų nematau stone'o. Okei, stone'o turim. Tai kaip ir puiku, reikia 12. Taip, ir turim 12 savo puikių mygtukų. Tai iš tikrųjų, jau kaip ir visai greitai progresuojam, greitai statom viską. Tai iš tikrųjų dabar greitai ten nueisim ir susidėsim visus hopperius, dar ir čia reikės ir belenkiek daug buteliukų, kad viską padaryt. Tai ok, einam čia ir čia viršui galim sudėti hopperius. Na čia tie item frame'ai tik dėl to, kad eitų suprast kokią itemą naudosim tam paušinai gamint. Tai iš tikrųjų dabar mums kaip reikėtų, galim iš tikrųjų susidėti savo tuos hopperius ir dispenserius. Ne. Na, galbūt pirmiau dispenserius sudėsim. Tai jie, ne dispenserius, o dropperius, jie turėtų eiti va taip. Tup, ir viskas. Tai gerai, dabar mums kaip ir reikia šitą padėti ant viršaus, kad jisai... Okei, padėjom pro šalį. Na, bet nesmė. Na, žodžiu, va šitas hopperius turi jungtis į tavo iš viršaus. Negaliu net padėti, nemoku aš padėti ant jo. Nes iš tikrųjų gana sunku, what fuck. Ok, padėjom. Rimtai sunku padėti ant jo. Tai gerai, padėjau čia. O dabar visi kiti turi jungtis kaip ir pat į tą. Tai galim iš tikrųjų taip sujungti visus. Nežinau, ar užteks mums šitų hopperių, bet tikiuosi, kad užteks. Ir dabar čia iš tikrųjų gan tamsu. Tai atsiprašau, kad nieko nematot, bet turėtų būti viskas šilta greitai. Galim prakasti vieną bloką viršui, kad galėtume praeiti. Ir aišku, hopperius prikrito dabar itemą, kuriuos irgi reikės mums ištraukti laukan kaip ir. Tai gerai, čia sustatom viską ir kaip ir šitą torčią paimam dabar trumpam ir padėm čia. Na, iš tikrųjų hopperių, manau, užteks. Tai dabar, da, ko mums reikės, tai galim prijungti vieną hopperį čia į šitą, nu, prisijungto į šitą iš apačios. Ne, jis neprisijungi dabar, jungias kažkur žemyn. Kaip namba jį dabar mums prijungti, galim čia iš tikrųjų prasikas dar visokiausių tunelio.
Tai, okei, dabar tikrai prisijungia, kaip ir viskas gerai. Tai šitą galim atsivesti link čia ir kad tipo, būtų maždaug čia, bet tas čestas, kad būtų paprastai sudėti viską. Lembas, tu sėsti rimtai žiūri reikia. Jo, iš tikrųjų net sustabdžiau trumpam filmavimą, nes jo rimtai labai garsiai reikia ir aš žiūriu, kad man dar kaip ir trūkumas tų hoperių, tai dar poros hoperių tikrai prireiks, tai galim iš tikrųjų grįžti greitai dar iki savo čestrumo ir pasigaminti. Tris, tarkim, hoperius pasigaminsim ir manau tikrai jų tau užteks. Ir tada galėsim sudėti visus kaip ir itemus į tuos item frame'us ir į droperius. Na, ten virš droperio, aišku, galima padėti ir čestus, kad daugiau tilptų, bet manau, tame droperio irgi dafiga vietos, tai turėtų užtekti. Ir iš tikrųjų, pamiršau nevykoti jau. Ai, čistai mums reikia šitų droperio. Matu, ironų nelabai turim, bet čia prasinešiu kaip ir goldo, tai galėsim nuimti nuo to beacono ir uždėti ant goldo, tai turėtų tikrai tada užtekti gerai, pirkim. Čia ir dar vienas, okei, viskas išeina kaip ir viskas čia gaunas. Tai torčių dabar nesigaminsiu, nes iš tikrųjų ir taip video, manau, gan ilgas gausis, kol čia viską pastatysiu, tai gana nemažai laiko užims. Ir jo, vienas dar irgi žmogus rašė komentarus, kad muzika buvo šiek tiek per garsiai. Na, bent jau per praeitą video, tai jo, tikrai aš irgi šitą dalyką pastebėjau, nes jo, tikrai ėjo jau per garsiai muzika. Ir aš žinau dėl ko maždaug, na, nes, ta prasme, ką žinau, kai rendinė video, editinė ta prasme, tai būna kaip ir viskas normalės ta muzika, o kai įkeli YouTube, tai kaip ir pasikeičia ta, ne kokybė, bet visas garsas. Iš tikrųjų dabar lagas šiek tiek sumažėjo. Okei, padedam čia vieną čestą ir čia. Tai čia galėsim praeit ir galėsim sudėti visus itemus. Ką dabar ir padarysim, tai čia dabar pasidu vieną tik tai čestą šiaip sau, kad susimest vat nereikalingus itemus, bent jau kol kas, kad galėtume pasimt viską iš tamtų čestų. Na, kaip ir tuos itemus, kuriuos naudosim pačiam, kaip ir tam, na, kaip ir brūvinimui. Na, tie ingredientai, tai galim iš tikrųjų stiklo pasimt, nes jau mums irgi prireiks, nes reikės labai daug buteliukų vandens ir šitų visų daiktų. Na, aišku, čia kaip matot, aš neturiu jų labai daug, bent jau kol kas. Na, ten toj fermoj, pavyzdžiui, aukso, tai gausim visko labai nemažai, tai galėsim iš ten pasimt. Ir iš tikrųjų dabar reikėtų nueiti čia ir sudėti visus itemus. Na, aišku, tik reikia sumaišyti paskui, kaip ir tų pačių droperių, kuriuos dėsim. Tai gerai, pirmą, manau, dėsim šituos nedervartus, tai galim iš tikrųjų ir šitą sudėti nedervartus. Į kitą, tarkim, dėsim šituos. Na, ir va taip galim sudėlioti iš tikrųjų. Tuts, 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 tuts. Taip sudedam, o tada iš eilės tiesiog čia sudedam šituos. Svarbiausia nesusimaišyti, nes paskui, aišku, nebepavyks taip normaliai išbriūvinti visko. Tikrai viskas kaip ir normaliai gaunas kol kas. Šitą koją, kojos aišku nepasimėjau iš ten to čestą, kur dar vieną turėjau. Tikrai toliau, kaip ir šitas, tada šitas, ir šitas, ir šitas, ir šitas. Kaip matote, stoną tik vis neįdėjau, nes aš jį, manau, dėsiu šiek tiek kitur. Na, ne ten prieš pat galą dėsiu tuos itemus, iš kurių kaip ir nesigamina kažkas, bet jie kaip ir prideda, na, prailgina, arba ten padaro mėtumą tą eliksyrą. Tai padėsiu nuo pačiam gale. Tai kaip ir turim visus ingredientus ir iš tikrųjų reikia mums dar vieno viso šito dalyko, nes dabar tik tais pastebėjau, kad turim šiek tiek per daugiau itemų negu mums reikėtų, tai dar turim gunpowderis čia įdėtas, okei. Okay. Na, aš dabar galvoju, gerai, trečias, aš galvoju, aš ten dėjau tą gunpowderį ir nedėjau. Na, iš tikrųjų, manau, visą šitą dalyką, tai aš už kadro susidėsiu. Tai kur tas mūsų gunpowderis, čia gunpowderis. Čia nieko jau kaip ir nėra, tai čia turėtų būti, manau, šitas. Pačiam kaip ir prieš paskutiniam lygiai, kiek pamenu. Tai jo, prieš paskutiniam šitas, o paskutiniam dabar kaip ir nieko nėra. Tai reikia dar vieną tokį pastatyti, iš viso reikia kaip ir 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tai reikia 13. Tai šitą padarysiu už kadrą, nes dabar iš tikrųjų nelabai ir laiko turiu. Tai kaip visas šitas dalykas veikia, tai galėsiu to ir parodyti. Taip, kur mūsų crafting table, galim iš tikrųjų čia iškasti vieną bloką ir pasidėti vandens, kuris irgi taipogi yra čia paliktas. Taip, pupt. Ir dabar crafting table ir pasigaminsim kiek galima daugiau šitų buteliukų. Na, iš tikrųjų gana nemažai jų jau gavos. Taip,
va šituos, tarkim, buteliukus ir mes sudėsim į tą čistą. Čia galim iš tikrųjų išmėtyti jų, ne iš tikrųjų jie patys mėtos, nes jau netrukį mat, nebėra vietos jau. Ir juos labai paprastai galim tiesiog sunešti štai čia. Ir iš tikrųjų jie turėtų nukeliauti kaip ir į va šitą va daiktą, kaip matai, jo, nukeliavo patys. Tai vadinas gerai viskas sujungta. Ir tik tais greitai reikia perkelti visos buteliukus likusios, tai ok. Ir matot, kaip gana nemažai jų išėjo, nes prisipildo va čia tie patys hoperiai visi. Tai ir kaip veikia visas šitas dalykas, tai tarkim mes dabar norim healing potion, tai paspaudžiam šitą, tada štai šitą, ir tarkim norim jį pratest, bet mes jo pratest, matau, su šituo gali, ar su redstone, nežinau. Tai va kaip matot, dabar įsidėjo va patys nedarbartas, nes dropperis iššauna šitą itemą į šitą ir jie susirikiuoja tokia kaip eilė ir eina eilės tvarka, kaip tu paspaudžiai šituos visus visas šitas knopkas, tai kaip ir viskas normaliai gaunas. Ir dabar ateina šitas ir gausim kaip ir paušną, kurio mums reikia. Ir taip galim iš tikrųjų padaryti kelis paušnus eilę. Tarkim, mes dabar dar norėsim kokio nors kaip ir jump to. Ne jump, o speed potion. Nežinau, lyg ir taip gaminas jisai, tiksliai nepamenu. Tai išimam šitos ir čia iš karto ateina kaip ir vėl buteliukai vandens ir gaunam instant health. Tai šitą, kaip ir sakiau, pridėsiu už kadro. Tai jo, ačiū Hebra, kad žiūrėjote, su jumis buvo JCraftas ir iki.